Labas, Milda. Labas ir sveiki, mėly klausytojai. Jūs klausote žinių radio ir laidos Labas, Milda. Ateinančią valandą su jumis būsiu aš, Milda Matlaitytė Feldhausen, ir mano studijos svečias, žurnalistas. Penkių žvaigždučių skaitytojų vertinimų knygų autorius Dovydas Pancerovas. Labas, Dovydai. Labas, Milda. Sveiki, skaitytojai. Ir klausytojai, ir žiūrovai, dar visko mes čia turim. Jau iš anksto dėkoju jums už visus klausimus mano studijos svečiui, kaip visuomet. Telefono numeris yra tas pats, 852-431-431. Skambinkite, Dovydas laukia jūsų klausimų. Na, o tiems, kurie nenori skambinti, o maloniau rašo, kaip žinote, mobiliojoje programėlėje galite užduoti visus rūpimus klausimus Dovydui. Dovydai, nuo vaikystės svajojai būti žurnalistu. Būdamas penkerių, dažniausiai žaisdavai, kas čia dabar nebeišsitarė, žaisdavai, jo kuris savo laikraštį. Dar kursi kada nors gyvenime tą laikraštį, ar taip ir liks svajonė? Čia, man atrodo, čia šitas atvejs, kur niekada nesakyk niekada. Niekada nesakė. Jo, aš kai jau pranešiau, kad traukiuosi į žurnalistikos, tai taip parašiau taip abstrakčiai, iš aktyvios žurnalistikos, nes vis tiek pastaruosius, nežinau kiek metų, turbūt, 17 metų aš gyvenau žurnalistiką. Tai, kad mano kasdienė veikla buvo žurnalistika. Aš daugiau nieko profesinė prasme neveikdavau, nebent ant kažkokie renginiai, kas būdavo vis laik šalutinis dalykas. Tai 17 metų žurnalistika buvo pagrindinis mano užsiėmimas. Tai dabar tai taip nebėra, aš jau kiek čia pusantro mėnesio gyvenu visai kitais dalykais, tai iš aktyvios žurnalistikos aš pasitraukiau, bet vis tenka, vat, sudalyvauti laidose, pakomentuoti kažką, yra toksai žurnalas Naujasis židinys aidai, tai taip pat aš kartais tenai parašau, dabar kaip tik nesenai naujajam numerį parašiau apie kaip aš matau žiniasklaidos problemas dabartinės. Tai taip, sakykim, pasitraukiu iš aktyviosios žurnalistikos, bet nu, nespjaunu į tą vandenį. Galbūt kažkada suprasiu, kad visgi žurnalistika man tiesiog reikėjo nuo jos palsėti ir norėsiu sugrįžti, tai ir sugrįšiu, nesijaučiu įsipareigojęs jau niekada ten nebekelt kojos. Mm-hmm. Esi dviejų sūnų tėtis, kiek tavo vaikams dabar metų? Vienam 7 nesenai su jo, kitam pusketvirtų. Pusketvirtų, su jais irgi leidi ką nors, rašai? Vienas vyresnysis, vat kaip tik šiuo metu jisai rašo knygą, nu, apie dinozaurus, kurią man yra pasiruošęs parduoti už 40 eurų, aš tikrai nemokėsi 40 eurų, bet jisai toksai visiškai linkėsi tai, ne vieną knygą, dabar darau kabutes tiems, kas nemato, knygą yra parašęs ir daug skaito taip net nepagal amžių, klauso audio knygų, toksai visiškai tą pusę yra ir domisi, vat jisai, pavyzdžiui, kai einam pasivaikščioti, vakar jam pasivaikščioti, jisai klausinėja apie istoriją, apie politiką manęs ir, nu, jį tai domina, akivaizdu, tai yra, jam nieks neprimetė to, nebuvo taip, kad tu primeti savo profesiją, bet tiesiog jam tai įdomu, o kitas mažesnysis, jisai toks labiau nagingas, toks prie įrankių, jisai labai greitai pagauna, kaip kas veikia, bet jam, vat, pavyzdžiui, literatūra ar politika, istorija jo visiškai tai nedomina, tai vienas iš tų turbūt eina kažkuria ta linkme, bet neaišku, kaip čia bus. Mm-hmm. Bet tai dar vyresnysis ne tik į rašymą ir literatūrą, bet ir į verslą linkęs. Taip, žmogus, vat, pavyzdžiui, ko aš neturėjau vaikystį, aš nebuvau toksai, kuris mokėtų taupyti, susitaupyti, aišku, mūsų tos vaikystės buvo gerokai skurdesnės nei dabar jų, bet jisai moka labai taip kantriai, tiksliai susidėliuoti, susitaupyti, susiplanuoti, kaip jis čia išleis ir jam viskas tas pasiseka. Tai ir ką jisai yra kažkaip įsisąmoninęs, nors atrodo taip mes nekaliam į galvą, tiesiog taip turbūt pavyzdį stebėdamas, kad nu, tu turi užsidirbti, negali prašyti pinigų, tu turi užsidirbti, tai vat jisai rašo knygas, kažką padaro prieš tai prašydamas pinigų savo reikmėm. Tai toks tvirtas žemaitiškas charakteris? Mažlietuviškas. Mažlietuviškas. Nu, puiku. Žiūrėk, jeigu jau pradėjom kalbėti apie laikraščius, manęs aš visada, kai tik gaunu progą, visada kolegų klausiu, o kodėl Lietuvoje mes neskaitom laikraščių? Geras klausimas. Aš
kai tu formulavai pirmąjį klausimą, ar kada nors tarsi grįšiu, ar galvoju apie kažkaip žurnalistiką, aš kartais pagalvoju, kad norėčiau leisti laikraštį, tokį daily, tokį dienraštį, tiesiog laikraštį, kuriame būtų kalbama apie aktualijas ir kuris būtų va toksai malonumą. Bet tikrą laikraštį, popierinį, taip. Laikraštį, ne naujienų portalą. Aišku, jisai akivaizdu, kad kadangi vis tiek žiniasklaida turi formuoti tą naujienų ritmą, naujienų supratimą, žiniasklaida šiaip turėtų suformuoti kiekvieno skaitytojo, žiūrovo, klausytojo galvoje, kas šiandien įvyko svarbaus. Tai aišku, laikraščiui tai padaryti yra sudėtinga dėl to, kad jis negali šios dienos naujienų pranešti, nebent jeigu tai veiktų kaip Amerikoje, kad yra dienraštis leidžiamas kelis kartus per dieną, ta prasme atnaujintas. Tai va, bet man atrodo, kad laikraščiai Lietuvoje neskaitomi yra ne tiek dėl to, kad mes labai skaitmenizuoti, bet dėl to, kad patys laikraščiai ir laikraščių leidėjai diskreditavo šitą žanrą. Jeigu neskaitytume verslo žinių, turbūt kiti dienraščiai, jie patys save diskreditavo, jų savininkai dėl užsakomosios žurnalistikos, dėl nesąžiningo, neetiško elgesio ir taip toliau, ir taip toliau. Tai visų pirma, aš aišku, kalbu apie, taip aš įsivaizduoju, du pagrindinius didžiausius dienraščius, mano galva, kad jie prasilenkė su žurnalistikos etika. Tai dėl to jie, manau, prarado savo įtaką, auditoriją ir taip toliau. Tai aš sakyčiau, kad tai yra pagrindinė priežastis, nes akivaizdu, kad kitose vakarų valstybėse. Bet būtent aš apie tą ir norėjau klausti, ir išliko, ir tradicijos skaitimo yra, priklauso prie dienos ritmo, prie dienos pradžios, prie kavos puodelio. Jo, tai man atrodo, kai mes visi turbūt, kai būna, turėmeni, mes visi tai tie žmonės, kurie domisi politiką, kurie yra tame informacinėme burbule, kurie seka kasdienį politinį plačiąją prasme ritmą tokį valstybės, tai vis tiek, kai būnam užsienį, tai ir jeigu būna ant stalo laikraštis, tu vis tiek jį paėmi pavartyti, nes tai yra malonu tiesiog. Ir tas, pavyzdžiui, laikraštinis, tarkim, sporto naujienos, ar ne, tai tu nori sužinoti rezultatus iš karto, kai ką tik įvyko rungtynės, bet laikraštyje vis tiek tai yra pateikiama su tam tikra analizė, su tam tikru, yra tam tikras balsas laikraščio, kuris skamba tavo galvoje skaitant tekstą. Tai yra tame romantikos ir tokio įdomumo, ir laikraštis yra tokia, man atrodo, dabar labai gera platforma, truputį gilesniai, analitiškesniai žurnalistikai. Ir man atrodo, aš tai statyčiau, visą laik norėjau tą viešai pasakyti, nes aš galvoju, kad tikrai taip nutiks ir pasakysiu, aš sakiau, kad laikraščių žanras arba bent vienas laikraštis, dienraštis Lietuvoje tikrai turėtų atsirasti. Aš manau, kad šita rinka nėra žlugusi, jinai žlugusi dėl to, kad tie laikraščiai, kurie dabar yra, jie yra prastos kokybės, sakau, neskaitant ten verslo žinių. Tai man atrodo, kad kažkas vis tiek į tai investuos ir pagalvos apie tai, nes tie vintage dalykai visą laiką grįžta ir kaip mada, ir kaip tam tikras ritualas, tradicija. Nu, bet vintage, sakai, nu, tai mes matom, kad vakarų Europoje tai yra, nu, ne vintage, o realus dalykas. Taip. Dabar žiūrėk, o tada jeigu, na, sakykim, daug kas, vat, apie ką, su kuo aš apie tai kalbu, daug kas sako, neturiu laiko, neturiu ten, žinai, reikia greitai. Ir o jeigu, sakykim, pagalvojus apie tokį dalyką, kaip šeštadieninį, sekmadieninį laikraštį, kuris yra, na, vat aš iš savo patirčių įmu, ne, Šveicarijoje, sekmadieniniai laikraščiai yra vieni stipriausių ir vieni rimčiausių tų laikraščių, kurie yra beprotiškai stori, ne, kuriuos tu netgi gali ir per tą pačią savaitę pasivartyti, nes ten yra ne tik, žiūrint, kuris laikraštis apie ką rašo, ne tik tai svarbiausios ten politinės tos analizės, bet ir, na, įdomumo dalykai, kur jie tiesiog prilyksta kažkam, tam tikra prasme, vos ne ir žurnalui, bet kuris yra labai aktualus, kaip tu matytum tokį dalyką. Jo. Aš neturiu omeny, vat, kaip kam ten Julius ir Brigita buvo kažkoks to, ne tokio pobūdžio, Tai aš visiškai taip ir įsivaizduoju, kad laikraštis galėtų būti greičiausiai dienraščių, sakau, aš vis pagalvoju apie tą konceptą, kokios galėtų būti dienraštis, kaip jisai galėtų kompensuoti tą vėlavimą, kad jisai negalės naujienų pranešti realiu laiku. Tai aš buvau sugalvojęs tokią sistemą, kad tai galėtų būti trečiadienio, šeštadienio laikraštis, tai yra vidury savaitės, tu tarsi atnaujini
ir pasakai, kas vat per šitą politinį ciklą, politinį, tai sakau, plačiaja prasme, ne apie partijas ar Seimą kalbu, bet ir apie verslą, apie rinkas, apie ekonomiką ir taip toliau. Kas per šitą politinį ciklą, vat per tas kelias dienas, įskaitant ir savaitgalį, nutiko svarbaus ir ką reikia žinoti žmogui, kuris nori būti, nori sekti savo valstybės gyvenimą, jausti valstybės pulsą. Ir tada šeštadieninis, nu arba vien šeštadieninis, aš visiškai įsivaizduoju storą šeštadieninį laikraštį, kuriame yra tyrimų, nebūtinai darytų 7 mėnesius, bet kažkokių gilesnių tekstų, analitinių reportažų, tai yra vėl mirštantis žanras, aš prisimenu, kokiais ten 2013, 14, 15, 16 metais reportažo žanras, tai yra, kai žurnalistas sudalyvauja kažkur ir pasakoja iš pirmos mens savo potyrius, savo kažkokias patirtis, perteikdamas kaip vertinga informacija, tai yra, kad aš mačiau, ir aš pasakoju, ką mačiau. Tai man atrodo, kad laikraštis yra labai dėkinga platforma būtent reportažo žanrui. Ir kitas dalykas, vat, pavyzdžiui, per dabartinį politinį, vat, dabartinius politinius įvykius. Daug triukšmo dėl vyriausybės, dėl atsistatydinimų, neatsistatydinimų ir taip toliau, ir taip toliau. Pavyzdžiui, aš ir manau, kad daugelis žmonių, kurie yra susikoncentravę į savo darbą, jie neturi laiko sekti, kas ten ką vieną dieną pasakė, kitą dieną atšaukė. Tai šeštadieninis laikraštis tiesiog tave išgelbėtų nuo to šlamšto, kurio tu prisikiši savo galvą kiekvieną dieną skrolindamas ir žiūrėdamas, kas ką, atsiprašau, pirstelėjo viešoje erdvėje. Tai man atrodo, kad šeštadieninis laikraštis storas, toksai vertingas, jisai būtų tikrai geras dalykas. Dovydai, tu mane įtraukiai taip, kad pamiršau, kad reikia daryti pertrauką. Labas, Milda. Su Dovydu Pancervu grįžtame į studiją. Dovydai, gegužės 3 dieną socialiniame tinkle Instagram paskelbėjai, kad tai, ką sakėjai pirmoji dalyje, iš vis paskelbėjai paliekantis žurnalistiką. Taip. Sakėjai dabar paaiškinai, tik tai turi omeny, kad labiau aktyvėja žurnalistika. Tavo temos, vat ką aš radau, tavo politinės temos, korupcija, pinigų plovimas, organizuotas nusikalstamumas, apie visą šitai tu rašiai. Bestselleriu tapusioje debiutinėje knygoje Kiborgų žemėje prašiai savo kelionės į karo zonas, kur dirbai reporteriu. Kai prasidėjo karas, tu dar išvažiavai, ne, papildėjai tą knygą trečiuoju skyriumi, bet tuo metu sugrįžti į karo žurnalistiką netraukė? Ir taip ir ne, čia toksai sudėtingas klausimas. Pasitraukti iš tokio, pasitraukti, aš niekada nebuvau karo žurnalistas, ta tikraja prasme, kad, nu, kad vien tik tai tuo gyvenčiau, turbūt Benas Gerdžiūnas iš LRT yra turbūt arčiausiai to, kas Lietuvoje yra, nes jisai praktiškai pastaruoju metu vien tik tai ir užsiima Ukrainos įvykių kaverinimu, jis ten būna, turi pažinčių ir taip toliau, ir taip toliau, ir jisai buvo vasario 24-osios naktį Kijeve ir girdėjo viską nuo pat pradžių. Tai, bet aš niekada toksai nebuvau, tiesiog man tai buvo labai svarbi tema ir kurį laiką turbūt pati svarbiausia tema, bet kažkurio metu aš supratau, būdamas beje Ukrainoje, Marenkos gyvenvietė, aš supratau, kad tuo metu tai buvo karščiausias taškas, kad nu, tai ne mano kelias yra, kad man tai įdomu, bet man tai įdomu labiau kaip tokiam nuotykių ieškotojui, bet ne kaip žurnalistui, nes tu turi suprasti žurnalistinę vertę šitų pasakojimų. O aš tiesiog pajutau, kad per visas, tuo metu buvo 2 metai aktyvių kelionių, kad per tuos 2 metus aš praktiškai kartoju tas pačias istorijas. Nuo 20-ųjų metų. Nuo 14-ųjų iki 16-ųjų. Tai buvo tokie 2 intensyvūs metai. Kuomet reguliariai tenai važiuodavau, kaverindavau ir aš pastebėjau, kad tiesiog visos tos istorijos kartojasi, keičiasi vardai ir naujo nieko apie tai aš pasakyti nebegaliu. Tais laikais, 14-16 metais, gal buvo prasmė važiuoti, ta prasme, kad tuo metu niekas praktiškai nevažiuodavo. Buvom mudu su Vidmantu Balkūnu, Artūras Morozovas ir praktiškai viskas turbūt vėliau pradėjo daugiau žurnalistų važinėti. Tuo tarpu per šią karo stadiją
vienas dalykas, vakarų žiniasklaida siunčia daug savo reporterių, tuo metu tai irgi ne, jų nebuvo daug. Daugybė yra turbūt Vice News rengia ir Washington Post ir CNN'as ir taip toliau rengia video reportažus ir netgi lietuviai žurnalistai LRT, pavyzdžiui, jie man atrodo rotuojasi kas kelias, toks įspūdis sudaro, kad jie rotuojasi kas kelias savaitės ir nuolat dengia tuos įvykius, tai praktiškai net nebėra tokio poreikio pasakot apie tai, nes pasakotojų ir balsų iš tenai yra pakankamai daug. Ir kitas dalykas, sakau, supratau, kad tai nėra mano kelias, jo labiau, kad, nu, kaip ir kalbėjom pradžioje, kad aš esu dviejų vaikų tėvas ir jau turiu būti galvoti ne tik apie save. Ačiū. Dabar išėjai iš aktyvios žurnalistikos, bet taip ir nepaaiškinęs, į kur išėjai ir ką veiksi. Trupučiuką man prieš laidą papasakoji, tai papasakok ir klausytojų, ką veiksi. Ir ką veiki? Aš paaiškinau, man atrodo, gal paaiškinau, neprisimenu, tiesą sakant, ką rašiau tam poste, bet teko ne vieną kartą paskui aiškinti viešai, kad aš iš esmės mano sprendimas buvo labai konkretus. Aš seniai norėjau parašyti romaną, kurį esu sumastęs, nenoriu kalbėti apie detales, laikus tokios taisyklės, kad kol neparašyti, tai tol ir nekalbėk. Bet, nu, sakykime, apie šių dienų karaliaučių, arba Kaliningradą, kaip dabar rusai vadina, apie šių dienų šitą pasaulį. Ir aš senai turėjau tą idėją, senai kaupiau medžiagą, ta prasme, kad skaičiau knygas, domėjausi gyvenimu tenai, gryninau savo idėją ir supratau, kad tiesiog arba aš parašysiu tą romaną, arba neparašysiu ir tam reikia laiko. Ir nu vat, ir susikūriau to laiko, aš vis galvojau, kažkada reikia tiesiog baigti su žurnalistika ir atsidėti bent metams būtent kūrybai. Tai vat, toks mano sprendimas ir buvo. Supratau, turime skambutį, klausytojas Giedrius skambina. Labadiena, Giedriu. Labadiena. Prieš tai čia, prieš reklamą nagrinėjot situaciją su laikraščiais. Ir ta man labai įdomu pasirodė, vat, ir aš nusipirkau laikraštį nesenai, o gal 5 metų pertrauks, tikrai malonu ir įdomu skaityti. Tai gal aš nežinau, būtų toks ar pasiūlymas, ar kas, tai tie žurnalistai, kurie manot, kad tai yra galima padaryti, tai paimkite ir padarykite tą dalyką. Tai jeigu Lietuvoje yra tiek žurnalistų, taip manančių, tai būtų įdomu toks laikraštys, būčiau pirmasis prenumeratorius jo. O ponas Giedriau, jeigu ne paslaptis, kokį laikraštį nusipirkot? Lietuvos ryt. A, Lietuvos ryt. Taip, apie narkotikų tyrimą, nes man tai pakankamai įdomi tema. Apie narkotikų jo mokyklos paplitimą tyrimą, kur šių dienų aktualė tokia paplitusi ant Lietuvos. Tai vat, buvo ten toks reportažas irgi visos įdomus. Tai tikrai būtų įdomu ir... Aišku, negaliu pasakyti, kiek čia tas biznio modelis veikti ir atsipirkti, nes šiais laikais viską nori žmonės gauti nemokamai, arba dauguma nori gauti nemokamai. Tai va toks pastebėjimas. Ačiū Jums, Giedriau, už skambutį. Man atrodo, nebūtinai nemokamai. Turbūt visos tos platformos kaip Patreon, Contribui rodo, kad žmonės nori remti. Už kokybę. Už kokybę jie nori mokėti ir moka tikrai nemažus pinigus. Tai man atrodo, kad... Aišku, reiktų čia turbūt kažkokio tokio detalesnio tyrimo nenuojautos, aš kažkaip, nes beje yra tokia taisyklė, kad paprastai iki auditorijos tyrimų žmonėms, kurie dirba daug metų, tą darbą atrodo vienaip, auditorijos tyrimai parodo, kad yra visiškai kitaip. Čia kalbant apie žiniasklaidos paplitimą, yra tokia auksinė taisyklė, kad visą laiką reikia ištirti rinką prieš tai darant kažkokį vieną ar kitą sprendimą. Tai aš manau, kad, nu, tai vėlgi mano įsivaizdavimas, kad auditorija kažkokia didesnė ar mažesnė turėtų būti žmonių, vat, kurie, kaip ir Giedrius sako, kad nu, būtų malonu ir įdomu prenumeruoti ir turėti popierinį variantą. Bet ką aš norėjau pasakyti, replikuodamas į Giedriaus mintį, kad jisai sako, kad jau yra tiek žurnalistų, aš nežinau, tiesą sakant, ar yra daug žurnalistų, kurie norėtų dirbti laikraštį ir atkurti laikraštį. Kiek esu kalbėjęs su kolegomis, tai visi juokės. O kodėl? Bet, nu, jau, koks skirtumas, kur tu rašai, svarbu, vat kaip tu sakai, svarbu reputacija. Ja, svarbu reputacija. Ir gal yra toksai įsivaizdavimas, man atrodo, kuris po truputį pradeda keistis. Jisai buvo turbūt 10 metų, nu, toksai fundamentali idėja, kad gauti naujienas greitai yra labai svarbu. Mhm.
Kodėl? Vat kaip tu sakai, o paskui sekam kiekvieną krustelėjimą ir tu paskui tiesiog turi tą per didelį ir triukšmą ir apsišiukšlinimą galvoj ir galiausiai tu nieko nebežinai. Taip, tai man atrodo, kad kaip tik dabar yra toksai tuščia rinka būtent tiems, kas galėtų pasiūlyti sprendimą, kaip apsivalyti nuo to šlamšto ir tiesiog susidėlioti, kas iš tikrųjų yra svarbu. Tai man atrodo dienraštis, ne dienraštis, savaitraštis galbūt. Kai mes kalbėjom, tai jisai galėtų būti vienas iš sprendimų. O kaip klausytojas Giedrius sakė, neaišku, kaip ten su komerciniais dalykais, tai man atrodo, imsim į pagalbą tavo vyresnį sūnų, kuris sutvarkys verslo planus ir viską. Gerai, padarom ilgėlesnę pertrauką. Labas, Milda. Pertraukos grįžtame į studiją. Šiandien studijoje vieši Dovydas Pancerovas ir su juo mes čia linksmai apie tai, kad Lietuvoje popierinis laikraštis dar nemirė ir tikrai yra šansų jam atgimti. Dovydai, aš pastebėjau, kad tavęs beveik nėra socialiniuose tinkluose. Neturi kokio nors ten kontribį patronų ir panašiai. Kodėl? Nežinau, kodėl, todėl, kad aš neturiu ką pasiūlyti. Ta prasme, tam, kad tu būtum Patreon'e arba kontribytų, turi reguliariai kažką pasiūlyti savo auditorijai, o būtent nuo to aš ir bėgu, nuo reguliarumo ir norėjau tiesiog susitelkti vieną didelį projektą. Ir man tas ir buvo svarbiausia, aš sutinku investuoti savo santaupas, kas iš esmės ir nutiko. Aš gyvenu praktiškai pagal planą, turėčiau gyventi daugiau nei metus pagal iš vien iš savo santaupų, neturėdamas praktiškai jokių įplaukų. Tai ir tai yra, kaip aš kažkur sakiau, kad vieni žmonės taupo, kad galėtų išvažiuoti kalnus, nors tai pavojinga ir gali žūti ir tai yra savirealizacija kažkokia, ar ne, ir paskui grįžta, dirba, kad vėl galėtų išvažiuoti kalnus, tai aš lygiai taip pat dirbau tam, kad galėčiau išeiti rašyti romaną ir pabandyti parašyti taip, kaip aš įsivaizduoju, tam reikia tiesiog labai daug jėgų, reikia sutelkti visą dėmesį vieni tai, ir mano toksai planas ir yra, tai jeigu aš kurčiausi Patreon ar kontribytai, vėlgi turbūt būtų labai sudėtinga sakyti, žiūrėkit, paremkit mane reguliariai, o aš nieko neduosiu, tiesiog po metų kažką parašysiu ir jiems atsiųsiu. Tai turbūt taip tai neišeitų. Galbūt išeitų, aš pagalvojau, Kickstarter yra tokia platforma, jinai vakaruose labai populiari yra, kažkaip Lietuvoje mažai kas ją naudoja. Kickstarteris yra, tu tiesiog sukuri projektą, pasiūlai, kiek gali tą projektą žmonės paremti, kokiam sumom ir ką už tą sumą skirtingas gauna. Ten, tarkim, nu, gauni knygą pirmas, gauni knygą su parašu, gauni knygą ir kokį nors kvietimą į ten privatų pristatymą, kur bus tik tai keli žmonės ir su skirtingom sumom jie gali paremti, jeigu tu projekto neįgyvendini, jiems pinigai grįžta atgal. Jeigu tu įgyvendini, tai tu tiesiog žinai tiksliai savo biudžetą, kiek žmonių jau iš anksto nusipirko tą knygą ir jie gaus pirmieji su tavo parašais, su dar kažkuo ir taip toliau. Tai vat aš apie Kickstarterį pagalvojau, bet vėlgi, čia jau tokie tolimesni žingsniai. Pirma reikia parašyti, įeiti į rašymo režimą, kur aš dar to net nedarau realiai. Tai vat aš norėjau tavęs klausti, tu sakai, vat ten kalbė apie lėšas, apie energiją, bet čia visų pirma apie savidiscipliną. Jo, savidisciplinos man tai turbūt netrūksta, aš parašiau, kiek aš parašiau knygų? Keturias knygas esu parašęs, tai... Bet tada buvai į ritme, tai... Jo, tai į tą ritmą, aš žinau, kaip įeiti į tą ritmą, čia turbūt kaip su, nežinau, kokia olimpiada, turbūt kažkuria prasme, ar ne, tu žinai, kaip reikia pradėti ruoštis, tai vat aš dabar esu tokiam tam tikra prasme pasiruošimo etape, nes turiu kitą projektą tokį, kurį reikia padaryti per keletą mėnesių, tai vat man tas labai gražiai ir sukrenta, kad aš turiu kelis mėnesius projektą, kurį reikia pabaigti. Per tą laiką į tarpus aš skaitau literatūrą tam, kuri reikalinga man romanui, dėliojusiu kažkokius vat, to būsimojo darbo rėžius, kaip aš dirbsiu ir taip toliau. Ir viskas, ir ta prasme, kada jau planuoju taip rugpjūčio gale, rugsėjai sėsti vien tik tai prie šito, ir viskas, ir tada tu įeini į tą ritmą, ir tas ritmas mano toksai yra, kad aš pakankamai anksti pradedu rašyti, rašau... Ryte. Ryte, taip jo, taip ryte turbūt yra tokios
3-4 valandos neatitraukiamo darbingo darbo, tokio, kur tu nesiblaškai niekaip, tada valandos pertrauka, šiek tiek pailisi ir priklausomai nuo to, kiek tu dar gali sutelkti dėmesį, tu vėl padirbi ten valandą arba dvi ir viskas, ir eini namo. Neforsuoji savęs rašyti per prievartą, nes tada blogai gaunasi, tu turi taip justi lengvumą tokį tam tikrą, tas lengvumas yra susijęs ne su mūzom, tai yra susijęs su tavo, nu, kiek smegenys yra pailsėję ir kiek tu esi tiesiog, kiek tu turi energijos. Tai vėl, jeigu tu neforsuoji savęs ten iki 7 vien tik tai sėdėti ir skrolinti ir gal išspausti vieną kitą sakinį, jeigu baigi ten maždaug 4 valandą pavakarę, tai tu kitą dieną ateisi pakankamai šviežias, pabuvęs su šeima, pasportavęs ir taip toliau. Tai, ir kada tu tokį ritmą turi, man visą laiką būdavo gaila, vat aš prisimenu per COVID, aš pabaigiau savo pirmąjį romaną Medžiojant tėvą ir aš buvau įėjęs į tokį gerą ritmą, kad man buvo žiauriai gaila grįžti į žurnalistiką. Aš tada, tarsime, nuo širdžiai gaila buvo. Aš galvoju, plem, aš dabar vat galėčiau sėst rašyti dar toliau. Nes aš gerai, va dabar tik taip įėjau į tokį gerą ritmą, kurį galėčiau išnaudoti, bet nu vėl tada reikėjo grįžti į darbą, jau į žurnalistinį darbą. Tada tu čia dabar rašėjai, tai vat aš noriu prie šito klausimo dar pridėti, dabar tu rašėjai, kad daug baisiau nei išeiti yra atsibusti senu bambekliu, o vat kai sakai, į tą ritmą buvo įėjęs, tada dar buvo per anksti išeiti. Dar buvo per anksti išeiti, turbūt tuo metu man atrodė per anksti finansinė prasme, nes vis tiek tam reikia pasiruošti. Taip. Nes nu, tu turi išlaikyti šeimą ir taip toliau. Bet dabar aš suprantu, žiūrint iš perspektyvos, kad tuo metu, tai čia buvo 2020 metai, buvo per anksti išeiti ir ta prasme, kad aš idėjos nebuvau gerai subrandinęs taip kaip dabar. Tai man atrodo viskas gavos nei per anksti, nei per vėlą. Puikiai. Dovydai, kovo 29-ąją žurnalistai Birutė Davidonytė, Dovydas Pancerovas, Rita Miliūtė, Jūratė Damulytė ir Indrė Makraitytė paskelbė įregistravę žurnalistų profesionalų asociaciją. Kvietėte tuomet jungtis ir kitus žurnalistus. Kodėl tai padarėte ir kaip jinai dabar apskritai gyvuoja? Sprendimas buvo, sakykime, taip, sprendimas brendo ilgai pakankamai, nes vat būtent šita mūsų grupė žurnalistų, mes turbūt nuo kokių 2018 metų, kai vyko tas vadinamasis, nežinau, ar dar pamenat, registrų centro duomenų skandalas, turbūt taip ta situacija, taip. Kai žurnalistams buvo pribota nemokama prieiga prie registrų centro duomenų, tai mes tada susibūrėm, bandėm apginti tą viešą interesą, galiausiai mums pavyko per teismus tai padaryti, ir nuo to laiko mes tiesiog turėjom paprastai buitiškai tariant Facebook'o čatuką. Kur jeigu iškildavo kokios situacijos, turbūt dar viena tokia situacija buvo atviros Klaipėdos laikraščio, kur buvo nubaustas laikraštis už tai, kad paskelbė, kad savivaldybės tarnautojos sūnaus įmonė laimėjo viešai pirkimą ir jisai paskelbė, laikraštis paskelbė, kas yra tas sūnus ir kas ta tarnautoja. Taip, atsimenu. Jo, buvo nubausti už tai, kad atskleidė asmens duomenis, kas yra, nu, bullshit. Dėl to, kad tai yra viešasis interesas ir jį žurnalistai tiesiog gynė. Ir galiausiai aukščiausiasis teismas nusprendė, kad žurnalistai neteisus, bet kada kilo triukšmas, skandalas, ir vėlgi tame čia tukėmės ir galvojom, ką daryti, kaip išviešinti tą situaciją, tada buvo priimtas toks beprecedentis sprendimas peržiūrėti neginčiamą teismo sprendimą, teismo pirmininkas priėmė. Tai va, tai mes turėjom tokią platformą, kur nuolat apie tai kalbėdom apie tokius reikalus ir buvo vis laiką brendo mintis, kad gali kurti kokią savo sąjungą, nes žurnalistų sąjunga, ta, kuri yra jau labai sena, turiu omeny labai sena įkūrimo prasme, ji tiesiog ne mūsų supratimu neatstovavo aktyvių žurnalistų. Tai ta prasme tų, kurie realiai dirba redakcijose ir kurie susiduria su realiomis problemomis ir tiesiog apie tai galvojam, kad iš pradžių stojam patys į tą žurnalistų sąjungą, norėdami ją pakeisti, bet kadangi neišėjo pakeisti, pradėjom galvoti apie tai, kad gal reiktų įkurti savo kažkokį žurnalistų klubą, kur būtų bendraminčiai, žmonės norintis ginti žodžio laisvę ir žiniasklaidos laisvę, duomenų atvirumą ir taip toliau. O galiausiai sprendimas buvo priimtas po to, kai žurnalistų sąjunga mano supratimu ir turbūt kolegų supratimu įsivėlė nesąžiningais ir nešvariais būdais į LRT vadovo rinkimus.
Ir tada mes supratom, kad nenorim būti to dalimi, nenorim, kad vis tiek tu būdamas toj sąjungoj, tu tarsi irgi dalyvauji toje intrigoje sukurtoje, tai mes tiesiog išėjom ir įkūrėm savo. Mhm. O kaip jai sekasi dabar, tai kadangi pagrindinė sąlyga ten yra būti aktyviu žurnalistu, tai aš... tai tu dabar... Jo, tai bet aš vis tiek žinau, iš kolegų žinau, kad paskutinį kartą, kai domėjausi, tai buvo tvarkomi dokumentai, ten yra visokių daugybė popieristikų, ten atsidaryti sąskaitą, užsiregistruoti paramos gavėjus, patvarkyti įstatus, įstatai turi būti notariškai patvirtinti. Tai maždaug tokioje stadijoje, tai yra sudėlioti infrastruktūrą ir žinau, kad yra kelios dešimtis, tikslaus skaičius nepasakysiu, tai gal ir nesakysiu, nes nežinau, kelios dešimtis realiai redakcijose dirbančių reporterių, žurnalistų, kurie užpildė prašymą ir nori prisidėti. Nori prisidėti, puiku, na tai linkime sėkmės asociacijai. Turbūt padarome pertrauką. Labas, Milda. Turėjau nulei... Su Dovidu Pancerovu grįžtame iš labai įdomių pertraukos pokalbių per pertrauką į studiją. Dovidai, mes kalbėjom apie viską, ką tik apie asociaciją, žurnalistų asociaciją, apie popierinius laikraščius, bet iš tiesų tai aš tave pasikviečiau šiandien pakalbėti kitą temą. Aš pasikviečiau tave pasikalbėti apie teisybės paieškas Lietuvoje ir ar įmanoma, ar neįmanoma, kas įmanoma, kas neįmanoma, bet pradėkime nuo klausytojo Gintaro klausimo. Jisai rašo, gerbiu tave Dovidai, bet ar nemanai, kad kėlimas visų tų senų KGB bylų į dienos šviesą nekenkia mūsų valstybei? Tai turbūt klausimas, ar nemanai, kad kenkia. Manau, kad mūsų prezidentas yra aiškios pozicijos dėl Rusijos. Manau, kad tokių dalykų kėlimas vykstant karui nėra gerai, nes diskredituoja mūsų vadovus užsienio partnerių akise. Kokia yra tavo pozicija, klausė klausytojas Gintaras? Tai turbūt į Gintaro klausimą visų pirma reikia atsakyti taip, kad aš tai nekėliau jokių KGB bylų, tai čia ne mano buvo darbas. Vienintelis failas mano buvo tai, kad jisai priklausė komunistų partijai ir to nedeklaravo VRK anketoje. Turbūt tą jis ir turim. Mhm. Jo, ir tai vienas dalykas, bet kitas ir turbūt daug svarbesnis yra... Nedemokratinių valstybių bruožas yra kalbėti ir nekalbėti pagal tai, ar vyksta karas, ne karas. Taip, jo, tai demokratinės valstybės bruožas yra tas, kad savo problemo, tai yra tiesiog kaip demokratiniai valstybės sprendžiamos problemos. Jos yra iškeliamos į viešumą, nesvarbu ar žurnalistų, ar tarkim politikų, ar institucijų, sakoma, kad štai yra problema ir štai dabar susitelkim ties jos sprendimu. Jeigu tai iškelia žurnalistai, tai jisai sako, kad žurnalistas sako, kad tai yra problema ir tada visuomenė arba politikai tą problemą sprendžia pagal tai, kaip jiems atrodo reikalinga. Tai, tai yra taip veikia demokratinės valstybės, žurnalistika nenustojo galioti niekur įskaitant ir Ukrainą pačią, kuri ir yra puolama ir žurnalistinės taisyklės yra labai svarbios. Beje, mes turėjom tokią diskusiją prieš leisdami knygą Pranešėjas ir prezidentas, kadangi tuo metu, kai mes ją pradėjom rinkti medžiagą, mums berenkant medžiagą, jau taip netgi gal kažkuria prasme einant į pabaigą, prasidėjo karas. Uh-huh. Ir mes tada svarstėm, ir kadangi tų emocijų buvo daug, ar reikia, nereikia čia tęsti, kaip tai bus sutikta, ar tai nebus sutikta, kaip kažkoks papildomas triukšmas svarbiausio įvykio fone. Ir mes paskui tiesiog tarsi prabūdom ir sakom, nu ne, čia ir yra žurnalistika, tavo darbas yra highlightinti, parodyti problemas. Kaip jos bus spręstos, tai jau nebe tavo reikalas, bet tavo reikalas sąžiningai surinkti visus duomenis, atvirai parodyti, kas yra negerai mūsų valstybei. Ir jeigu tai manoma sistemiškai, ir kaip viena istorija parodo, atskleidžia sisteminės valstybės Taip. Problemas. Jeigu tai nustotų galioti per karą ar nežinau, dėl kažkokių kitokių ekstremalių įvykių, tai Lietuva nebebūtų demokratinė valstybė. Ir tada dėl kokių priežasčių tada iš vis reikia gintis. Mes ginam demokratiją, mes ginam savo nepriklausomybę ir laisvę. Tai žodžio laisvė ir spaudos laisvė, duomenų laisvė ir galėjimas, galimybė kalbėti apie savo valstybės problemas yra mūsų stiprybė.
tai, kad tai kažkas išnaudos kažkur, kažkam, kažkaip, tai čia iš vis neturi būti veiksnys tam. Kita vertus, juk labai dažnai tuo ir pridengiama nenoras, ane, kažkokie dalykai, kuriuos reikia padaryti, bet nenorim, negalim, ar ten bandom nedaryti, kad va čia ne laikas ir ne dabar. Dovidai, žiūrėk, tavo visi tyrimai dažniausiai yra apie lietuvius sakoma, kad lietuviška tolerancija, ne, kalbame apie pakantumą, apie nuolankumą, apie kantrybę. Kada pagaliau trūksta ta lietuvio kantrybės taurė ir jisai eina ieškoti teisybės, kada jis pradeda ieškoti teisybės ir sako, ne, viskas, dabar su tuo nebesitaikstysiu, užtenka. Nu, žinok, aš manau, kad kažkaip, kad lietuviai nėra kažkokie tokie vat linkę iškesti kažkokias problemas, priešingai, man atrodo, nu, bent jau vat, kalbant mūsų tyrimų rėmuose, tai yra kažkokių dalykų, kai pašnekovai nesutikdavo kalbėti, bet tai nesusiję turbūt su lietuvišku, nelietuvišku mentalitetu, tai susiję turbūt su rizika, profesinė rizika tam žmogui, jeigu jisai kalbės su žurnalistu. Tai yra visai kiti dalykai. Bet šiaip, aš tai nematyčiau kažkokio lietuvių nacionalinio bruožo nutylėti geriau ir kęsti, kiek galima. Nematytum? Ne, aš nematau absoliučiai tokio bruožo. Manau, kad kaip tik Lietuvoj žmonės nebijo kalbėti. Šiaip Lietuvoje nebijo žmonės kalbėti apie savo problemas, savo patiriamas kažkokias neteisybės ir nereikia laukti ten to paskutinio taško. Kartais gal pritrūksta, aš sakyčiau, gal toksai yra kitas dalykas, kad kadangi mes demokratijoje esam neilgai, tai gal pritrūksta tokių institucinių žinių, į ką ir kur reiktų kreiptis, ieškant teisybės, nu gal čia taip keistai skamba, bet gal, sakykim, norint apginti savo teises, tai tiesiog pritrūksta kartais supratimo, kaip veikia valstybės sistema. Ir tai, man atrodo, yra pasekmė to, kad mes savo nepriklausomą laisvą demokratinę valstybę turim palyginti neseniai, nu tarkim, lyginant ar ne su Šveicarija ar kitomis senosiomis vakarų demokratijomis. Tai mes neturim dar tokių vat, susiformavusių tradicijų, pilietinės visuomenės organizacijų yra palyginti nedaug, kurios gina žmonių teises, ar ne. Tai aš matyčiau vat, tokią problemą, kuri galbūt yra ne tiek lietuviška, kiek labiau kažkada sovietų okupuotų valstybių, ar ne, problema, ir nepalyginti neseniai atgavusių laisvę. Bet tokio, kad lietuviai būtų labai pakantus, tai aš to nematau. Kita vertus, nu vis tiek, mūsų tyrimai pastarieji, tarkim, buvo, nežinau, apie medikus, apie vilkikų vairuotojus, kurie šiaip užsieniečiai buvo imigrantai, apie, nežinau, apie politiką, apie dar kažką, tai aišku, tai yra žmonės, kurie labiau, nu, tokie edukuoti ir kurie matė pasaulio ir taip toliau, tai gal būtų galima daryti prielaidą, kad tiesiog aš nesusidūriau su tais kantreisiais lietuviais dėl tyrimų specifikos, bet man atrodo, kad tai šiek tiek yra mitas. Aš manau, kad taip nėra, kad lietuviai, nu, vat, kenčia iki paskutinio. Tai tu labai gerai motyvuojančiai čia pasakai, labai daug teikia vilčių. O dabar žiūrėk, vis tiek, nu, sutik, kad tenka dažnai išgirsti, kad čia tik Lietuvoje taip įmanoma, kad čia Lietuvoje tikrai nerasi teisybės, nerasi tiesos, kad čia, vat, kitose valstybėse tai taip nebūtų, čia tik tai pas mus. Ar iš tikrųjų taip yra, mes pačioj pradžioj kalbėjome apie tai, kad mes kai kuriuos dalykus patys diskredituojame, ar iš tiesų kiek tau va teko susidurti, ar tikrai va tos, kaip tu pats sakei, skambiai sakant, tiesos čia nerasi Lietuvoje, ar mes tuščiais va tokiais kažkokiais nekantreis plepalais patys diskredituojame save ir savo valstybę? Jeigu reiktų rinktis, tai sakyčiau va tas antras variantas, kad tai tokie labiau tušti plepalai, kuriais mes diskredituojam savo valstybę, nes Lietuvoje teisybė rasti tikrai įmanoma ir teisingumas čia galioja. Tai aš iš savo, kadangi mes esam buvę paduoti į teismus ir paduoti galingesnių už save žmonių, ar ne, ten įtakingų žmonių, ir nežinau, nebuvo ne karto, nu buvo, ta prasme, buvo teismų sprendimų, pirmoji instancijoje, tokia taisyklė, pirmoji instancijoje tu pralaimi, o antroji, kur yra aukštesnė kvalifikacija, tu apgini tą viešą interesą. Tai nežinau, aš manau, kad iš esmės
Lietuvoje veikia teisingumo sistema. Tada galim skaidyti tą problemą, nu, problematiką į mažesnes dalis. Tai vienas dalykas, kad aš dažnai susiduriu, vat, pavyzdžiui, gaudamas, mes gaunam turbūt, dabar aš aišku nebegaunu, bet kai tu dirbi aktyviu žurnalistu, tu, nu, kiekvieną dieną gauni po laišką, žinučių į Facebook ir taip toliau, kur žmonės siūlo temas arba sako taip savo problemas. Tai labai, labai, labai dažnai tu matai, kad tai, ką žmonės vadina neteisybė, kad su jais neteisingai pasielgia, yra jų pačių nekompetencija, jų pačių klaidos, jų pačių nesugebėjimas laiku reaguoti ir taip toliau, ir taip toliau. Žmogus sako, kad su juo neteisingai pasielgia, nors jisai pats kartais būna, pats būna neatsakingai pasielgęs arba kažkaip, nu, ta prasme, kad jisai pats padarė klaidų. Kitas dalykas dėl teismų sistemos, tai man atrodo, kad teismų sistemoje tikrai esama problemų ir, va, tarkim, ten, nežinau, yra tokių problematiškų sričių, tai man atrodo, kad teismų sistema yra problematiška ir kai kurie čia, vat, pastarojo meto teismų sprendimai, MG Baltico, Vainausko byloje ir dar turbūt pagalvojęs dar daugiau išvardinčiau, bet tokios, nu, tos tokios esminiai tokie, kurie apsprendžia, tai kaip mes toliau suvoksim teisingumo sistemą, tai aš manau, kad tikrai yra problemų esama teismų sistemoje, bet žiūrint į platesnį paveikslą, pakilus taip virš mūsų valstybės, man atrodo, kad Lietuvoje teisingumo dvasia ir teisingumas jisai galioja ir mes siekiame to. Mes turime ką keisti, mes turime ką tvarkyti ir mes tvarkome. Bet iš esmės mūsų kryptis yra labai aiški, kad Lietuva yra teisinė valstybė, demokratinė valstybė, žodžio laisvė čia ginama, dabar va, mes patekom jau labai aukštai, tiesiog nepamiršau, kurią vietą pagal žiniasklaidos laisvės reitingą esam top, nu, top dešimtukė pasaulyje, tai viena laisviausių žiniasklaidų pasaulyje esame ir taip toliau. Mes turime baigti, Dovydai, vienu sakiniu. Koks būtų didžiausias, kurį tu galėtum įvardinti poveikį, kurį padarė tavo knyga arba tyrimas? Kad keičiasi žmonių supratimas apie tai, kas yra korupcija, kas yra politika, kas yra, kaip veikia iš tikrųjų politika. Man atrodo, ir tai vienas pokytis, o antras pokytis mes labai dažnai išgirstame apie tai, kad jauni žmonės sako, perskaičiau kabinetą, perskaičiau pranešėją, noriu būti žurnalistu. Tai man atrodo, kad tai yra absoliučiai visiškai fantastiškas dalykas išgirsti, kaip jauni žmonės. Mes ne vieną kartą, tiesą sakant, tikrai sako, aš įstojau žurnalistiką, nes perskaičiau kabinetą. Ir tai reiškia, kad tai, ko mes siekiame kabinete, leisdami žurnalistikos virtuvę, pasiteisino. O va čia realus pokytis. Ačiū tau, Dovydai. Šiandien jums kalbėjo žurnalistas ir autorius Dovydas Pancerovas ir aš, Milda Matulaitytė Feldhausen. Ačiū, kad esate su Žinių radiju ir laida Labas, Milda. Iki. Iki. Labas, Milda.